Jungtinėse valstijose užfiksuotos komiškos buliaus gaudynės. Palaidą galviją pamatė pro šalį važiavęs policijos pareigūnas. Jis ėmė vytis bulių, bandydamas jį nukreipti netoliese esančio aptvaro link. Gyvūnas pakluso ir net įbėgo į aptvarą, bet toliau įvykiai klostėsi ne visai sklandžiai. Policininkas išlipo iš automobilio ir nuėjo uždaryti vartų, kad bulius nepaspruktų, bet šis staiga apsisuko ir visų greičių pasileido bėgti vyro link. Pareigūnas spėjo laiku pasitraukti ir nenukentėjo. O pabėgusio buliaus vis dar ieškoma.